Aš manau, kad absoliučiai mums nutolti šiandien, kaip sakant, sutrukdė labai prastas pataikymas. Vėl manau, kad žaidėm labai solidžiai. Gynyba prieš Derek Lowe ir prieš jų kamulio judėjimą buvo tikrai pavyzdinė momentais ir tikrai kontroliavom rungtynės, tačiau reikia kartais ir, sakau, vėlgi, kartais reikia žiūrėti paprasčiau. Reikia pataikyti ir jeigu būtume kažkiek tai pataikę, nesusikūrėm labai daug gerų progų, būtume tikrai nutolę, bet nepavyko. Deriko Lau gynyba prieš Deriko Lau akcentuota buvo prieš rungtynes, žinoma, ar ne? Taip, tai vis tiek tai yra faktorius numeris vienas šitoj komandoj ir tiek Lijo, ir tiek Renaldas padarė didžiulį darbą, aišku, taip ir aukštį labai gerai jiem padėjo, ačiū, jie vis tiek, kaip sakant, daugiau mažiau neleido Deriko Lau kažkiek tai labai lengvai jaustis aikštelėje. Rungtynių pabaiga, ar atsipalaidavimo jau buvo požymiai, ar tiesiog kaip tai išėjo? Taip, žinot, taip negalima elgtis irgi profesionaliai, mes krepšininkai turim suprasti, kad žaidžiam 40 minučių ir užbaigiam rungtynės negražiai, tačiau vis dėlto šiandien reikia žiūrėti daugiau pozityvius dalykus, o jų buvo tikrai daugiau negu negatyvių.